Pradžios knyga, 23 skyrius. Sara gyveno 127 metus. Sara mirė Kirjat Arbos mieste, tai yra Hebrone, Kanaano krašte. Abraomas apverkė ir apraudojo Sarą, pasitraukdamas nuo savo mirusiosios, jis kreipėsi į hetitus. Nors esu svetimšalis ir ateivis gyvenantis tarp jūsų, parduokite man vietą kapui pas jūs, kad galėčiau nunešti savo mirusiąją ir palaidoti. Hetitai atsakė Abraomui: viešpatie, klausykis mūsų, tu esi tarp mūsų Dievo išrinktasis. Laidok savo mirusiąją rinktinėse mūsų kapinėse. Niekas iš mūsų neatsakys kapo tavo mirusiai palaidoti. Abraomas pakilo, nusilenkė Hetitams, krašto gyventojams ir tarė jiems: jei sutinkate, kad aš nunešiau savo mirusiąją palaidoti, tai paklausykite manęs ir užtarkite mane Coharo sūnui Efronui. Te parduoda jis man Machpelos olą, kuri jam priklauso. Ji yra jo lauko pakraštyje. Te parduoda man ją už visą kainą kapavietėje tarp jūsų. O Efronas sėdėjo tarp hetitų. Efronas hetitas atsakė Abraomui, girdint visiems hetitams, visiems ėjusiems pro jo miesto vartus, tardamas: o ne, mano viešpatie, klausykis manęs, aš duodu tau tą lauką ir duodu tau olą esančią jame. Aš duodu tau ją savo tautiečio akivaizdoje, palaidok savo mirusiąją. Tuomet Abraomas nusilenkė krašto gyventojams ir tarė Efronui, girdint visiems krašto gyventojams: o kad tu manęs paklausytum. Aš duosiu tau lauko kainą, priimk ją iš manęs, kad galėčiau ten palaidoti savo mirusiąją. Efronas atsakė Abraomui: mano viešpatie, paklausyk manęs. Žemės laukas vertas 400 sidabrinių šekelių. Kas tai mudviem ar netiesa? Eik ir laidok savo mirusiąją. Abraomas susiderėjo su Efronu dėl kainos, tada Abraomas atsvėrė Efronui sidabrą, kurį buvo išsilyginęs, hetitams girdint, 400 sidabrinių šekelių pagal įprastinius pirklių svarsčius. Taip Efrono laukas Machpeloje priešais Mamrę, laukas su ola ir visais tame lauke buvusiais medžiais perėjo Abraomui kaip jo nuosavybė hetitų akivaizdoje visų, ėjusių pro miesto vartus. Po to Abraomas palaidojo savo žmoną Machpelos lauko oloje priešais Mamrę, tai yra Hebroną, Kanaano krašte. Laukas ir ola iš hetitų perėjo Abraomo nuosavybėn kaip kapavietė.